Gerą dieną visiems tiem, kurie susirinko stebėti Vilniaus krepšinio lygos Vilniaus miesto savivaldybės taurės trečio kvalifikacinio etapo burtus. Po šiokių tokių techninių nesklandumų lygtai juos išsprendėme ir dabar bandysime jau su jumis išsiaiškinti komandų poras, kurios savo jėgas išbandys, kaip ir minėjau, trečiajame kvalifikacinėme etape. Štai šiame inde yra netgi 44 komandos, kurios tarpusavį bus suparuotos į 22 poras ir žais du etapus, neprisijungiant naujoms ekipoms. Tai yra, kol iš jų liks 11 geriausių, prie kurių prisijungs ir 5 pačios stipriausios Vilniaus krepšinio lygos komandos iš pirmosios lygos. Tuomet lieka 16 ekipų, na ir vieno minuso sistema žygiuojam iki pat finalo. Šiame etape prisijungia visas pulkas Vilniaus krepšinio antrosios lygos ekipų ir į šitą etapą taip pat kvalifikacinių varžybų pagalba pateko Eko lygos atstovės, Lietuvos draudikų asociacijos, keli klubai, taip pat visos, beje, įmonių lygos atstovės, su kuo jas ir sveikinam, iš tiesų pasirodė jos puikiai ir visos savo vardą ir lygos, sakykime taip, garbę pateisino visų 100%. Kaip ir minėjau, dar ir trečia lyga, kelios komandos iš ten, na ir pagrindė, žinoma, antrosios lygos komandos. Pirma komanda, kurią ištrauksime, tai bus namų ekipa, jeigu nesutarė komandos kitaip, jinai rungtyniauja namuose. Jeigu ekipos sutarė tarpusavį, kad rungtynės vyks, sakykime, priešininkų arenoje, tuomet taip ir nutiks. Galbūt nieko labai nelaukdami ir pradėkime mūsų burtų traukimą, na o aš pagal galimybę pasistengsiu pakomentuoti, kaip kuriai komandai sekėsi praeitame varžybų etape. Žinoma, jau traukiant burtus. Taigi visų pirma, pirmoji mūsų pora ir pirmoji komanda, kuri žais namuose. Yra antrosios lygos atstovai Vievio žiedas. Jeigu komandos nesutars kitaip, jos tarpusavį susitiks Vievyje. Vievio žiedas įstoja šiame varžybų etape, todėl apie jo pasirodymą galima papasakoti nebent tai, kaip jiems sekėsi pirmenybėse, tačiau apie tai galite pasiskaityti tradicinėje antros savaitės, antros lygos antradienio apžvalgoje. Na, o Vievio varžovais bus niekas kitas, o štai, iš karto, praeitų metų taurės savininkai, Čiančia apsaugos spektras, taip pat antra lyga. Ir štai pirmoji pora, tikrai įdomu, kaip Čiančiai seksis Vievyje, nes Vievis, kai susirenka, gali nuversti kalnus. Ar gali jisai nuversti ir Čiančią, pasižiūrėsim greičiausiai 2 savaičių bėgyje. Nes jau artimiausių metų su jumis susisieks mūsų darbuotojai, na ir informuos apie tai, iki kada reikia sužaisti šio etapo varžybas. Judame prie kitos poros ir bandau traukti pirmąją komandą, kuri žais namuose. Dar viena antrosios lygos atstovė Kapo komanda. Ji taip pat įstoja šiame varžybų etape, todėl kažko plačiau papasakoti negalime apie tai, kaip jai sekėsi iki šiol jų varžovais. Taurės trečiajame kvalifikacinėme etape bus praeitų metų atradimas Elektrėnų SK Kentauras iš trečiosios lygos. Na, Kentauras štai jau ir žaidė kvalifikacinėme etape ir pasirodė ten tikrai sėkmingai, nes namuose 79-55 net 24 taškų skirtumų sutriuškino ne bet ką kitą, o Kuršėnų komanda taip pat iš trečiosios lygos. Jaunųjų elektriniškių laukia labai rimtas išbandymas, tačiau tikimės, kad jiems seksis neblogai. O mes judame link dar vienos poros ir išsiaiškinsim netrukus aikštelės šeimininkus. Antros lygos atstovai BC Tirola rungtynės žais savo aikštelėje. Ir jų varžovais bus taurės kvalifikacinėme trečiame etape, ne kas kitas. O dar viena komanda, kuri praėjo kvalifikacinį antrąjį etapą, tai yra trečiosios lygos Naujininkų kiemo komanda. Na, čia greičiausiai ganėtinai aiški favoritė yra Tirola, tačiau Naujininkų kiemas pasižymi tuo, kad net ir susirinkdami 5-6 sugeba
nugalėti gerokai stipresnės ekipas. Kvalifikaciniame etape jiems taip pat pasisekė labai neblogai pasirodyti. Jie išvyko į 70-67, nugalėjo Joniškio Baldų, taip pat trečiosios lygos atstovus. Ir šis rezultatas, mano manimu, buvo šioks toks netikėtumas. Ar bus dar vienas netikėtumas kitame etape, jau sužinosim artimiausiu metu, kaip ir sužinosim dar vieną aikštelės šeimininkę. Jie tampa trečiosios lygos atstovai BC Vilniaus komanda. Ekipa, kuri taip pat praėjo kvalifikacinį etapą ir namuose 75-64 nugalėjo Eko lygos vienus iš lyderių Mažeikiškių krepšinio klubą arba MKK. Taigi BC Vilniaus varžovais taurės trečiajame kvalifikacinėme etape šį kartą bus kiti trečiosios lygos atstovai Stress Off. Stress Off komandai taip pat sekėsi sėkmingai, jie užtikrintai net 93-63 sutriuškino draudikų atstovus Gjensidige ir taip žygiavo į kitą etapą. Beje, įdomus faktas, štai ištraukiam dvi komandas iš trečiosios lygos ir jos turi puikią galimybę į kitą etapą garantuotai patekti. Kažkuri iš jų tikrai ten žengs ir žais jau pagrindinėme taurės 16-finalyje. Tai yra puikus pasiekimas. Traukime dar vieną namų komandą ir šį kartą tai bus antrosios lygos atstovai Mad Lamp. Ekipa, kuri rungtyniauja top divizione, savo jėgas išbandys su antros lygos bottom diviziono atstovais Telšiais. Principinė, sakyčiau, dvikova, Telšių komanda gerina žaidimą, ar pagerins jį tiek, kad įveiktų svečiuose Mad Lambus, mes pamatysime. Greičiausiai visgi poros favoritais kol kas bent jau laikyčiau Mad Lamp komandą. Ar tai bus ir iš tikrųjų, vėlgi mūsų viskas laukia ateityje. Dar viena namų komanda, kurią jums netrukus ir įvardinsiu. Antrosios lygos Kritulių klubas. Jisai taip pat rungtyniauja antroje lygoje top divizione ir jų varžovais bus bottom diviziono atstovai antroje lygoje Senųjų Trakų Vilties klubas. Čia, manau, irgi ganėtinai ryškus favoritas yra Kritulių klubas. Jam savo namų areną reiks apginti ir savo garbę, žinoma, taip pat norint žygiuoti taurėje toliau. Dar viena namų komanda. Ir tai yra antro diviziono bottom grupės atstovai Litresta. Jų varžovais bus štai kažkas tikrina, ar mes tiesioginėme eteryje, tikrai taip. Jų varžovais OPK Elpina antra lyga bottom divizionas, taigi dvi komandos iš bottom diviziono ir, manau, pakankamai įdomi ir intriguojanti dvikova laukia čia mūsų. Galbūt Litresta kažkiek tai stipresnė komanda, tačiau OPK Elpina tikrai nepasiduos. Dar vieni aikštelės šeimininkai jau mano rankoje, jūs dar nematot, aš jau matau. Pirmieji iš įmonių lygos atstovai, tai yra Baltic Ground Services. Jie rungtyniaus šiame, trečiame kvalifikacinėme etape namuose. Ir jėgas išbandys Baltic Ground Services ne su kuo kitu. Štai taip. O su kita įmonių lygos komanda Western Union. Abi dvi jos dalyvavo kvalifikacinėme etape ir Baltic Ground Services turėjo labai sunkią ir atkaklę dvikovą. Jinai viso labo vienu tašku 75-74 palaužė Balto Link komandą iš draudikų diviziono. Tuo tarpu Western Union turėjo ne ką lengvesnę akistatą, kuomet namuose 66-64 dviem taškais laimėjo prieš Eko lygos atstovę krepšinio naujienų EU komandą. Ir beje, tai padarė tik pačioje rungtynių pabaigoje visas rungtynės besivydama savo varžovus. Taigi, dvi įmonių komandos jau suparuotos tarpusavį, kaip ir dvi trečios lygos atstovės, taigi garantuotai kažkuri iš šių ekipų jau žygiuos į kitą taurės etapą. Dar viena namų komanda yra antrosios lygos penktuko klubas.
Jisai pagal burtus namuose susitiks su įmonių lygos atstovais Sikor Biotech. Sikorai taip pat rungtyniavo kvalifikacinėme etape ir jiems ten sekėsi puikiai. Jeigu taip galima pasakyti, pergalė, žinoma, yra svarbiausias dalykas. Kitas dalykas yra tas puikiai sąlyginis, nes jie laimėjo viso labo vienu tašku. 58-57 nugalėdami trečiosios lygos Sinano kebabų komandą, tačiau pateko į kitą etapą, tai yra ir svarbiausia, ir dabar jie kausis dėl patekimo jau į taurės 16 finalį. Dar viena namų komanda, ir tai yra antros lygos bottom diviziono ekipa Atsipūtę. Jie savo aikštelėje jėgas išbandys su Eko lygos atstovais lyderiais. Lyderiams teko rimtas išbandymas, sakykime taip, šiuo atveju sėkmė gražino skolą, jeigu lyderiams pasisekė pirmuose dviejose kvalifikaciniuose etapuose, tai dabar, na, ta sėkmė tokia sąlyginė. Tačiau, žinoma, kautis reikia, o praeitame etape lyderiai net 82-50 palaužė kitą Eko lygos atstovę krepšinio klubą Luxara. Dabar tokio rezultato su Atsipūtusiais aš nebejoju, kad nebus. O kaip rungtynės pasibaigs, vėlgi viskas laukia mūsų ateityje. Dar viena komanda, kuri žais namuose, jau mano rankose. Ir tai yra antros lygos bottom atstovai, savo pogrupio lyderiai, Didėja. Pastaruoju metu Didėja demonstruoja puikią sportinę formą ir greičiausiai, kad va čia nenorėtų būti nei vienas iš varžovų. Tačiau kažkuriam tokia laimė nuskilo. Ir kas tai yra? O tai yra antrosios lygos krepšinio klubas Trakai iš top diviziono. Viena iš įdomiausių, sakyčiau, kol kas sporų, neskaitant tų, kur sustiks tos pačios lygos komandos. Krepšinio klubas Trakai žaidžia top divizione, Didėja yra bottom diviziono lyderė. Ir čia bus labai karšta, tuo labiau, kad rungtynės vyks ankštoje Didėjos salėje, kur Didėja visada turi šiokį tokį pranašumą. Dar viena namų komanda mano rankose ir tai yra Eko lygos Avedus klubas. Jis sėkmingai įveikė ir antrą kvalifikacinį etapą 74-56, nugalėjęs naudinga taškas EU komanda taip pat iš Eko lygos. Ir dabar Avedus žais savo aikštelėje, kur jų varžovais bus trečiosios lygos atstovai MRU komanda. MRU taip pat dalyvavo atkrintamosiose kvalifikacinėse varžybose ir 66-55 nugalėjo sporto klubo Meškų komanda. Taigi dar vieną žemesnės lygos atstovę mes tikrai turėsim taurės 16 finalį. Ir tai yra būtent taurės įdomumas. Namų komanda, dar viena mano rankose, antrosios lygos atstovai, įstojantys šiame etape, sporto klubas Želva, namuose jėgas išbandys šį kartą su antrosios lygos kitais atstovais, tai yra Infoeros komanda. Infoera paskutiniu metu nors ir žaidžia top divizione, tačiau gerokai buksuoja ir Želva turi visas galimybes žengti toliau, tuo labiau, kad žaidžia namuose savo erdvėje ir tikrai gerai jau pažįstamoje arenoje. Dar viena namų komanda netrukus paaiškės ir tai yra antros lygos atstovai Rebalt Auto Šalna. Jie rungtynės žais namuose, na, o jų varžovus įvardinsiu netrukus. Tai yra taip pat antrosios lygos bottom diviziono atstovai VPP Jade LT. Pakankamai lygių varžovų dvikova laukia mūsų šioje paroje ir bus įdomu stebėti, kuriegi komandai pasiseks žygiuoti toliau. Dar viena namų komanda, antros lygos bendra lyderė, tai yra Superfly Vaitesa. Jinai pirmauja top divizione ir vėlgi matyti šiai komandai teks labai rimta užduotis. Šiai turiu omeny, kurią turiu savo rankose dabar, svečiuose įveikti Superfly Vaitesa. O tai turės padaryti ne kas kitas, o Tugen KFR vaikinukai iš antros lygos bottom diviziono. Taip pat ganėtinai įdomi dvikova ir
Čiūgenai turi irgi neblogus šansus, sakyčiau taip. Galės įrodyti, kad jie per klaidą visgi iškrito į bottom divizioną ir dabar pergalė taurės etape prieš Superfly komandą. Lygos lyderė geriausiai matyti tai ir viską nupieštų. Na, o mano rankose dar viena namų komanda. Ir tai yra trečios lygos atstovai snackbox.lt. Snackboxai dalyvavo kvalifikacinėme antrame taurės etape ir tuomet 71-42 net 29 taškais sutriuškino Lentvario komandą, kuri pastaruoju metu išgyvena tikrai negeriausius laikus. Na, laimėjo pagaliau jinai savo rungtynės čempionate, tačiau taurėje štai kaip matom jai nepasisekė. Na, o jų buvę varžovai, tai yra Snackbox LT, trečios lygos atstovai, namuose rungtyniaus su kita trečios lygos komanda ir tai yra Agmeka. Taigi dar viena žemesnės lygos komanda mes garantuotai matysime taurės 16 finalyje. Vis mažiau dar neištrauktų ekipų liko mūsų indelyje ir intrigos žinoma vis daugiau. Dar viena namų komanda, kurią aš ištrauksiu, tai yra antros lygos atstovai Space Jam. Jie rungtyniaus namuose ir jų varžovais šį kartą bus labai nenori atsidaryti, tačiau atidarėm. Lietuvos draudikų asociacijos atstovai IF komanda. IF komanda dalyvavo kvalifikacinėme etape ir turėjo vieną, netgi jau dvi dvikovas. Paskutinė iš jų jinai laimėjo ir laimėjo prieš VC internacionalią komandą. Eko lygos atstovė 71-52, visgi užsieniečių ekipai įveikti kvalifikacinių etapų nepavyko. Tuo tarpu IFai keliauja toliau ir žais taurės trečiame kvalifikacinėme etape. Dar viena namų komanda. Marijampolis iš antrosios lygos, vienas iš outsiderių, pagaliau iškovojęs pirmąją pergalę, beje su jie ir sveikinu. Ir jie namuose, tai yra Valčiūnuose, žais su Admonitus komanda iš antros lygos top diviziono. Labai nelengvas uždavinys marijampoliečiams, tačiau na, stengtis reikia, bandyti reikia, vienos rungtynės viskas įmanoma. Dar vieni aikštelės šeimininkai, tai yra antrosios lygos atstovai Elektrėnų sporto centro vyrai. Jie žaidžia top divizione ir jų varžovais bus Lietuvos draudikų asociacijos atstovai Kompenza. Taigi Kompenzas laukia įdomi išvyka į Elektrėnus ir labai sunki dvikova. Šitą aš galiu užtikrinti, nes elektriniškiai namuose dažniausiai rankų nenuleidžia ir pergalės iškovoja labai dažnai. Liko paskutinės trys poros ir pirmi iš aikštelės šeimininkų yra štai tokie. Antrosios lygos bottom atstovai BC Phoenix. Jie savo jėgas išbandys ne su kuo kitu, o su įmonių lygos atstovais NMA. Labai kietas riešutėlis taip pat teko Phoenixams. Žiūrėsim, kaip jiems seksis rungtyniauti namuose. Na, o mes judam prie prieš paskutinės jau poros ir aikštelės šeimininkai. Joje yra trečiojo diviziono atstovai krepšinio klubas Žaibas. Žaibas praeitame kvalifikacinėme etape įveikė savo varžovus ir tai padarė, jeigu nesuklysiu pasakęs, pakankamai nesunkiai. Net 71-43 jie išvyko įveikė Brasos kolektyvą ir, sakyčiau, netikėtas praeito etapo rezultatas. Virto tuo, kad Žaibas žaidžia dabar namuose trečiam kvalifikaciniam etape ir išbando jėgas su antrojo diviziono Jamom komanda. Na ir paskutinė pora. Štai, dvi komandos. Namuose tegul būna šita. Ir tai yra antrosios lygos atstovai Pabradės Intersurgical. Jie žais namuose prieš paskutinę likusią ekipą. Ir ji yra antrosios lygos vaikinų komanda. Taigi štai, visi burtai. Jie ištraukti, artimiausiu metu mūsų darbuotojai susisieks su jumis
paskelbdami, iki kada reikia sužaisti rungtynes. Na, o visoms komandoms, žinoma, linkiu sėkmės ir prieš atsisveikindamas dar kartą perskaitysiu visus burtų rezultatus. Taigi, Vievio žiedas namuose žais prieš Čiančią apsaugos spektrą, Kapo namuose susitiks su Elektrėnų Kentauru, BC Tirola žais su Naujininkų Kiemu, BC Vilnius prieš Stress Off, Medlembų priešininkais bus Telšiai, Krituliai žais su Senųjų Trakų Viltimi, Litresta žais prieš OPK Elpinos klubą, Baltic Ground Services varžovais bus Western Union vyrai. Penktukas žais prieš Sikorp Biotech, Atsipūtę su lyderiais, Didėja prieš krepšinio klubą Trakus, Avedus prieš MRU, sporto klubas Želva namuose priims Infoera, tą patį savo aikštelę darys Rebalt Auto Šalna, žaisdama prieš vpp.jade.lt, Superfly Vaitesa susitiks su 2GN KFR, Snackbox LT žais su Agmeka, Space Jam žais prieš IFUS, Marijampolis prieš Admonitus klubą, Elektrėnų sporto centras prieš Kompensa, BC Phoenix prieš NMA, krepšinio klubas Žaibas prieš Pabradės Intersurgical žais su Vaikinais. Štai tokie burtai. Ačiū, kad mus stebėjote ir iki pasimatymo artimiausiu metu mūsų turnyruose. Iki.